Žaidimų balsas pristato. Mi, tai virtualus pasaulis, kuriame žaidėjai gali apgyvendinti savo antrąjį aš. Čia susikūrėte savo personažą, jo veidą, šukuoseną, rūbus ir dar galybę įvairių detalių, kurios bus prieinamos kiekvienam norinčiam. Svarbi ne tik žmogeliuko išvaizda, tačiau ir namai, kuriuose jis gyvena. Norint, kad jūsų būstas atrodytų kuo šaunesnis ir turėtų daugiau erdvės, privalėsite vykdyti įvairias užduotis. Iš pradžių jums teks susitvarkyti kambarį, pasivaikščioti podiumu ir pademonstruoti savo naują garderobą. Vėliau keliausite paplušėti į sodą, nes nuožmioji gamta jį gali glemšti sau. Tai besidarbuodami užsidirbsite vieną iš svarbiausių virtualaus pasaulio valiutų. Monetos – tai pagrindinė žaidimo valiuta. Jas gausite už jau minėtų užduočių atlikimą ir su pasimėgavimu leisite įvairiems niekučiams parduotuvėje. Kreditai – tai už realius pinigus įsigėjama žaidimo valiuta. Juos panaudosite įvairiems pagerinimams, naujų judesių, daiktų, augintinių, įrangos ar kambarių pirkimui. Smitai, šlovės ir namų taškai, pagerintojai bei smykiai bus aktualesni tiems, kurie ruošiasi užkopti į topų viršūnę. Užėję į lyderius kilti galėsite pasižvalgyti, kurie žaidėjai šią dieną, šią savaitę ar per visą laikotarpį pagal tam tikrus kriterijus buvo geriausi virtualiame Smith pasaulyje. Šiame žaidime tikrai nesijausite vieniši. Čia rasite tūkstančius kitų žaidėjų, su kuriais galėsite bendrauti, dalintis YouTube vaizdeliais, suteikti pagalbą ar net susituokti. Smith gyventojams leidžiama rengti net savo renginius. Tad jei artėja jūsų gimtadienis, bernvakaris ar tiesiog norite linksmai praleisti laiką Viktorinoje, visą tai galėsite suorganizuoti savo virtualiuose namuose. Tačiau jeigu neturite tiek fantazijos ar laiko rengti susitikimus pas save, galite dalyvauti oficialiuose žaidimo renginiuose. Jie vyksta prieš kiekvienas didesnės metų šventės – naujosius metus, kalėdas, velykas ar Helovyną. Šiuo laikotarpiu galite laimėti įvairių prizų, gauti nemokamų dovanų, atrakinti teminius kambarius. Žaidimo pasaulį sudaro keletas regionų, juos visus rasite paspaudę ant gaublio. Senamiestis simboliškai yra skirtas pilnamečiams žaidėjams, naujamiestis kiek jaunesniems gyventojams. Norėdami pasilinksminti, būtinai užsukite į žaidimų zoną ar klubų rajoną, o pailsėti jums padės žalioji oazė. Kišenėse prisikaupus pakankamai pinigų, siūlome užsukti į parduotuvės. Kaip matote, visko tikrai apstu. Žinoma, pradėjus savo kelionę po Smith pasaulį, šlamantis kišenių nedraskys ir negalėsite gyventi taip, kaip svajojate. Viskam reikia laiko. Žaidimas subalansuotas taip, kad kuo daugiau valandų jame praleisite, tuo daugiau gerybių gausite. Daugumą kambarių, daiktų ir panašių trokštamų niekučių atrakinsite tik pasikėlę lygį. Tai padarysite bendraudami su draugais, atlikdami užduotis ar užsiimdami kitą veiklą. Pabodo namų ruošos darbai, tai atraskite kitas veiklas. Pasistengę galite tapti ir renginių vedėjais, sporto bei įvairių naujienų komentatoriais, santykių specialistais ar net kunigais. Jei labiau mėgstate vienatvę, tai žemdirbystė, sodininkystė, gyvūnų dresavimas ar bandelių kepėjo darbai bus kaip tik jums. Mėgstančius adrenaliną mielai sutiks gaisrininkų ar gelbėtojų brigados. Čia išvardinome tik mažą dalį galimų pareigų ir veiklos sričių. Tad belieka patiems nuspręsti, kuo norite būti šiame realybę alsuojančiame virtualiame pasaulyje. Smith – tai žaidimas norintiems susikurti savo antrąjį aš, pasistatyti svajonių namus, susirasti draugų ir su jais linksmai leisti laiką įvairiuose renginiuose. Juk Smith pasaulis, kaip ir mūsų realus gyvenimas, yra nenuspėjamas ir įdomus. Pasinerkite į šią avantiūrą bei parodykite visiems, kad skaitmeninis jūsų antrininkas yra toks pat šaunus, kaip ir tikrasis.